Aš nežinau. Tai tik maža dalis visų augalų, kurių žiedus aplanko bitės. Štai čia mes ir pasikalbėsime, kokią gi naudą žmogus gauna iš bičių. O nauda labai didelė. Pirmiausia, tai medus. Medus savo spalva, kvapu, skoniu skiriasi. A kodėl? Todėl, kad pavasarį žydi vieni augalai, vasarą kiti, o rudenį treti. Nektaras surinktas iš skirtingų augalų, nors ir perleidžiamas per bitės vidaus organus, vis vienas skiriasi. Dar yra lipčiaus medus, kuris skiriasi nuo žiedų medaus. Jis surinkamas nuo medžių šakų, lipni medžiaga. O taip pat surinkamas tos medžiagos, kurias išskiria amarai. Jo, jo, aš žinai, kur dabar skaičiau? Va čia. Šikičio da skaičiau. Tai skaityk toliau dar. Tranai tai vyriškos lytės atstovai bičių šeimoje. Jų vienintelis darbas – apvaisinti jaunas motinėles. Apvaisinės motinėlę tranas miršta.